Dienos klubas. Naujas sezonas radio eteryje. Kaip mūsų kasdienį gyvenimą keičia tai, kas vyksta Europos parlamente, ką ten veikia Lietuvoje išrinkti atstovai, pokalbiai, nuomonės ir diskusijos, ekspertų komentarai bei mintys svarbiausiomis ir įdomiausiomis temomis. Kaip ir kuo gyvena Lietuva Europos Sąjungoje. Šį trečiadienį laidoje Briuselyje vykstančioje Europos parlamento sesijoje net keletas covidinių klausimų. Europarlamentarų dėmesio centre vakcinos, pinigai atsigavimui ir teisė nuo visko atsijungti. Nuotolinėje radio diskusijoje europarlamentarai Petras Auštrevičius ir Liudas Mažylis bei Lietuvos Seimo Europos reikalų komiteto pirmininkė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Klausykite FM 99 eteryje 11 valandą 10 minučių. Kartojama tos pačios dienos vakare bei savaitgalį. Europos diskusijų klubas. Sveiki, kolegos. Startuoja Europos klubas, kuriame, kaip jau girdėjote anonse, nuolat sužinosite apie įdomiausius dalykus apie Lietuvą, Europą ir atvirkščiai. O šiandien mūsų Europos diskusijų klube noriu pasisveikinti su svečiais europarlamentaras Petras Auštrevičius. Labą dieną. Gerą dieną visiems. Frakcija Atnaujinkime Europą. Liudas Mažylis, sveiki. Vadiena. Europos Liaudies partijos atstovas ir buvusi europarlamentarė, o dabar Seimo Europos reikalų komiteto pirmininkė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Sveiki, Radvilė. Sveiki. Malonu jūs visus matyti, turim ir daugiau dalyvių iš jaunesniais balsais skambančių, kaip jau įprasta visuose šituose nuotolinėse susitikimuose, iš tiesų daug kas prisijungia ir papildomų balsų ir veidų, kas iš tikrųjų pagyvina visas diskusijas. Ir šią savaitę vis dėlto prie Europos parlamento plenarinės sesijos, grįžtant, kurį įprastai normaliam gyvenime beje vykdavo Strasbūre. Tačiau štai jau greitai bus metai, kai judėjimas sustojęs ne tik Lietuvoje, Prancūzija, nesulaukia viso šito įprasto Elzaso miestų iš šurmulios atvykstančių parlamentarais, tūkstančiais įvairių susijusių žmonių, restoranai, kavinės, viešbučiai, visa tai tokio pusiau būsenoje, turbūt ne visai normalaus gyvenimo, o Europos parlamentas posėdžiauja Briuselyje arba nuotoliniu būdu, kaip štai ir mes dabar, ir kaip ir mūsų europarlamentarai. Dalis taip, dalis taip. Pačiais įvairiausiais būdais, kaip tik tai gali. COVID-19, žinoma, viso to priežastis, o vakcina gali būti to uždarumo pabaiga. Tad ir mes šiandien kalbėsim apie keletą susijusių temų. Europarlamentarai ragina užtikrinti daugiau aiškumo ir skaidrumo dėl COVID-19 vakcinų pirkimo, patvirtinimo ir tiekimo. Tai atrodytų, su tuo turėtų būti viskas kaip ir paprasta. Vakcina patvirtinama, paleidžiama į gamybą, viso šalys žino, kiek kam ko priklauso, susistato grafiką, kaip greit galima viską išdalinti, paskiepyti. Grafikas paskelbiamas ir kiekvienas vos nenumeriuką galėtų gauti, kada ir kur atvykti. Bet kaip tai vyksta iš tikrųjų? Pirmiausiai prašysiu europarlamentarų papasakoti, ką jūs išgirdote iš Europos komisijos atstovų, paskui pažiūrėsim, kaip tai veikia Lietuvoje. Liudas Mažylis yra vienintelis Lietuvos atstovas sveikatos komitete. Tai sakykit, kokią informaciją turit jūs? Ir kaip viskas atrodo? Tai pirmas dalykas, tai kai ką jūs apibrėžėte kaip paprastumą tokį ir sklandumą, tai čia dar nebuvo duotybė. Istoriškai pažiūrėkime, pernai metų vasarą dar nieko nebuvo aišku, nei kuri iš tų vakcinų bus efektyvesnė ir pavyzdžiui BioNTech vakcina atrodė, kad jinai sudėtingai transportuojama, o koks efektyvumas, kurios bus buvo apskritai neaišku ir kas dar svarbu, buvo būtinybė ir poreikis tam tikros politinės valios, kad būtent šita vakcina būtų įvairios vakcinų rūšis jau dabar, būtų skirstomas vadinamoji prorata principu, tai yra pagal gyventojų skaičių visiems solidariai, visiems vienodai. Tai pavyko užkirsti kelią kitam atvirkštiniam principui, kas būtų buvę, jeigu valstybės būtų priverstos pirkti kiekvieną atskirai iš daugelio firmų, mokėdamos skirtingas kainas, va, o dabar, reiškia, ta sklandi tvarka, jinai yra nusistovėjus. Ir iš tikrųjų aprobuojamų Europos komisijos aprobuojamų vakcinų skaičius, kaip aš jau sakiau, nuosekliai didėja. Greta BioNTech yra Moderna, toliau AstraZeneca, toliau jau turėtų būti paraiška Johnson & Johnson vakcinos, kuri tarp kitko pasižymi tuo, kad vieną kartą te reikia skiepinti. Tai iš tikrųjų problema šiuo metu yra ne tiek paskirstimo teisingo, nes jis yra užtikrintas, kiek tiesiog laiko klausimas, tempo klausimas. Ir bet tempo klausimais iš tikrųjų yra įvykę trikdžių, kaip mes žinom, BioNTech buvo pareiškusi, kad jie per transformuoja savo gamybą ir mėnesį maždaug netieks.
vakcinų. Dabar tai sutrumpėjo jau iki vienos savaitės ir turėtų atsistatyti šitos vakcinos tiekimas toks, kokie tie įsipareigojimai yra. Aišku, kad šiame kontekste Europos parlamentarai pareikalavo daugiau skaidrumo ir dabar jau yra galimybė susipažinti su vis dėlto tai yra privatus kontraktai tarp Europos komisijos ir farmacinių firmų. Europos komisija pareiškė, kad jie yra pilnai skaidri, ir tačiau yra įsipareigojimai dalykai, kurių įstatymo nustatyta tvarka negalima atskleisti privatumo tam tikrų kontraktų detalių. Na tai dabar toks procesas Briuselėje, kad galima nueiti, perskaityti tuos kontraktus. Tačiau ir vėl yra tam tikras debesėlis toj skaidrioj padangiai, kad kokios suderėtos jau yra dvišalių būdų kainos tų farmacinių firmų vakcinai, tarkim, su trečiosiom šalim, tie punktai, jie yra pajuodinti, uždengti, jų europarlamentarai pamatyti negali, tai va, tai tiek dar to neaiškumo yra ir lygia. Tačiau perspektyva, jinai yra iš Europos pusės šiuo klausimu visiškai prognozuojama, išskyrus, kaip aš jau minėjau, tempo laiko klausimą. Kada? Akivaizdu, kad tas nežinojimas, kada ir kiek iš tikrųjų mes tų vakcinų turėsim, jisai trikdo logistiką valstybėse narėse. Valstybės narės ruošiasi suvokdamos, kokios bus skiepijimo apimtis. Jos yra numatytos tokios, kad yra Europoje nupirkta, suderėta dėl pirkimo vakcinų tiek, kad tikrai užtektų 2/3 gyventojų, vadinasi, tas kolektyvinis imunitetas vieną kartą bus įgytas. Tik tai va, štai logistiškai ir laiko požiūriu, kada, žinoma, tai ir yra va, šie trikdžiai, na, į kuriuos daugiau ką ir sunku be pasakyti. Tie 2/3, tai ko gero net daugiau negu 2/3, nes 2,5 milijardo dozių, jeigu po du skaičiuojant, tai jau čia net po kelis kartus išeina, nu aišku vėl, neaišku, kas kiek laiko to skiepijimo reikės. Tai, bet kalbant apie solidarumą ir kitus panašius dalykus, tai viena vertus, aš manau, tai jūs turite omeny Europoje daug maž taip užtikrinamas ir panašiai, bet iš tiesų pasauliniu mastu, tai tas vakcinų atsiradimas ir vėl sukėlė įvairių įtampų tiek dėl prieinamumo, tiek žmogaus teisų užtikrinimo ir panašiai. Ir net ir pasaulinės organizacijos kelia klausimus, ar bus prieinama vakcina vien tik turtingųjų klubui. Ar tokie klausimai, na, Europoje gal daugiau tiesiog pačių bandymų apeiti, ar ne, ir Lietuvoje susidurėm, kaip pasiskiepija ne tik tai gydytojai, bet ir administracijos ir panašiai, bet plačiaja prasme turbūt įvairių iššūkių yra. Pono Petro Auštrevičius noriu klausyti. Na, iš tiesų, grįžtant prie Liudo išsakytos nuomonės, šiuo metu Europos komisijos pasirašyti kontraktai. Europos komisija buvo tas derybininkas, kuris derėjosi su 6 vakcinas gaminančiom arba norinčiom pateikti Europos Sąjungos piliečiams įmonėmis. Tai iš tiesų 5 vakcinos šiuo metu praktiškai yra garantuotos kiekvienam Europos Sąjungos gyventojui. Tai yra, na, sakyčiau taip, 2 kartus yra ta garantija, kad kiekvienas iš mūsų anksčiau ar vėliau, grafikas dar tiesą sakant nežinomas, bet garantiją mes turime. Bet jūsų paminėtas aspektas, kad iš tiesų pandemija tai yra globali. Ir jeigu europiečiai, tarkime, skiepijasi ir na, šiuo metu mes girdime apie planus iki rugpjūčio pabaigos ar pradžios apie 70%, kad Europos Sąjungos gyventojų jau būtų vakcinuota 2 kartus, tai yra gerai, tai yra gera žinia šiaip jau, bet kaip apie aplinkinės valstybės, jeigu tenai vakcinavimas užtruks, o taip gali būti, nes šiuo metu Europos Sąjungas stengiasi padėti Vakarų Balkanams ir štai bandome inicijuoti bendrus veiksmus, kad ir rytų partnerystės valstybės, kurios turi bendrą sieną. O bendra siena, tai kas, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ši liga gali vienaip ar kitaip mutuodama ar panašiai vėl bandyti sugrįžti į Europos Sąjungą. Ir ne vien tik tai apie mūsų sveikatą, tiesą sakant, mes kalbame apie tų regionų žmonių gerbuvį taip pat. Mes turime pareigos pagalvoti, aš jau nekalbu apie tolimesnius regionus, Afriką,
Aziją. Kas bus tenai? Ar ten bus daromi savotiški eksperimentai su Kinijos išrastom vakcinom, ar dar kažkokiam tai, dar kažkokie kiti bandymai. Tai manau, kad Europos Sąjunga, kuri ėmėsi tokio bendro veiksmo, pasirūpinti savo gyventojų saugumu ir tai reikia pasveikinti, nors tiesą sakant, čia galima išsakyti tam tikrų kritinių pastabų dėl vakcinavimo organizavimo, dėl vakcinavimo registro, po šiai dienai nėra aišku, yra pavienės iniciatyvos, štai girdime Graikijos, Portugalijos iniciatyvas, kad būtų toks registras, aš manau, kad tai yra tikrai labai reikalingas dalykas ir galbūt mums reikia išvengti bet kokio popierizmo, tai turi būti, žinoma, elektroninis, kad būtų galima greitai patikrinti, puiku, bet aš manau, kitas dalykas, ko ES privalo siekti, kad tos vakcinos, kurios bus patvirtintos ir šį mėnesį, beje, atrodo, trečia vakcina bus patvirtinta AstraZeneca, tai kad jos gamyba būtų iš tikrųjų paleista masinė ir būtų gaminama ne vien tik tai Belgijoje, kaip šiuo metu mes turime iš BioNTech'o, bet iš tiesų visam pasauliu, čia yra jungtinių tautų praktiškai lygmens, aš jau nekalbu apie pasaulinę sveikatos organizaciją, užduotis, kad užtikrinant kokybę, užtikrinant patikimumą, iš tiesų ir Europos Sąjungos viena iš iniciatyvų galėtų būti, kad pasidalinti su pasauliu tuo, ką mes privalome galvoti ir apie visą žmoniją, apie mūsų visų atsparumą prieš šitą lygą, užkertant kelią grįžimui, mutacijai ir panašiai, kad aš manau, kad tai būtų iš tikrųjų puiki iniciatyva, kad prasidėtų masinė gamyba ir mes galėtumėm, na, sakykime taip, bendradarbiaudami su tomis valstybėmis, ieškodami bendrų finansinių išgalių, užtikrinti šitą dalyką, galėtumėm parūpinti vakcinas galų gale ir pateikti toms valstybėms taip pat. Beje, iš tikrųjų, ta gamyba, tai iš dalies priklauso ir nuo pačių tiekėjų, ar ne, nuo tų gamintojų, nuo jų pajėgumų ir begalės dalykų kitų, kurie galbūt nebūtinai priklauso nuo ar valstybių, ar Europos Sąjungos, ar bet kurios kitos organizacijos tarptautinės. Bet iš tiesų ir pačios valstybės ne visada susitvarko, nes ir Prancūzijoje buvo kilęs skandalas, ar ne, kai jie ten buvo planavę jau ten Vokietiją paskiepijus 100 tūkstančių, Prancūzijoje keli šimtai vos žmonių, nes kažkaip va, tas nesorganizuota. Iš tiesų labai skirtingai tvarkosi šalys. Ir Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, kreipiuosi į jūs, jūs pati dirbote Europos parlamento sveikatos komitete, puikiai pažįstama sfera ir niekur nuo Europos reikalų nenutolot, tik dabar žiūrit kiek iš kitokio konteksto. Tad kaip šie procesai atrodo Lietuvoje? Visgi be bendrų sutarčių, na, tai iš tikrųjų ir patys sprendžiam, kaip tvarkomės ir kaip jau ir minėjau, tikrai ne visiems vienodai gaunasi. Tai kaip mes atrodom visam tam bendram Europos katile? Na, pirmiausia, turbūt reikia pasidžiaugti, aš manau, kad yra bendras Europos Sąjungos veikimas, tiek kalbant apie vakcinavimo užmojus, tiek apie, vėliau gal dar kalbėsim ir apie finansinius visokius dalykus, tai tikrai, man atrodo, senokai gal buvo toksai sutelktas veikimas ir tie iššūkiai ir bendros nelaimės, kaip galima sakyti taip, jos smarkiau suvienyje. Nepaisant to, kad galima ten išreikšti kritikos, gal dėl to, kad per mažai buvo kažko įsigyta, tų pačių vakcinų ar kažkokie kitokie dalykai, tai nuo to turbūt nuo klaidų kažkokių negalim būti apsaugoti, bet pats užmojis ir pats stilius, sakykime, tai bendro veikimo, man atrodo, jisai yra geras ir dar kalbant apie tai, kad na, jeigu mes galėtumėm susikoncentruoti, kaip jau buvo anksčiau kalbama, ir rytų partnerystės valstybės, kas mums turbūt kaip tokioj padėtyje esančiai Lietuvos valstybė yra labiausiai suvokiama ir turbūt galim prisimti na, įsipareigojimą tam tikrą prasme ir už to žmonės, kurie artimojoje kaiminystėje gyvena, tai pagal galimybės tikrai padėti ir nepalikti tų žmonių vienų, galbūt nudreifuoti į kažkokius keisto veikimo kontekstą turiu minti dar iš kitų šalių, kurios yra suinteresuotos turėti rytų partnerystės šalis savo įtakos zonai. Lietuvagi, man atrodo, kad labai buvo gražus pavyzdys, kada sugebėjom sutelktai veikti su kitais
regiono, Šiaurės Baltijos regionų sveikatos ministrais, padaryti bendrą judesį ir kreipimas į Europos komisiją ir toliau savaime suprantama į tas kompanijas, kurios tiekia vakcinas, kad na, mūsų netenkina galbūt kažkokie planų keitimai ir kad tai yra bendras požiūris, tai vėlgi tą patį katilą kalbant apie bendrą veikimą ir apie bendrą požiūrį, problemų sprendimą. O Lietuva pagal dabartinės apimtis labai neblogai atrodo toje visoje lentelėje. Tikrai, man atrodo, pakankamai gerai organizuotas yra procesas. Nepaisant vieno kito pasigirstančio kažkokio tai atvejo, kuris na, garbės nedaro, bet tikrai turbūt negalim būti atsakingi už kiekvieno piliečio pasirinkimus. Tai, tai čia apeliuojama turbūt ir į kiekvieno žmogaus sąžiningumą ir sąmoningumą, ypatingai priimančio sprendimus. Ir tie atvejai pa kažkokie piknaudžiavimo, kurie jie buvo, jie bus išaiškinti ir tikrai tų priemonių yra imamas. Tai faktas tas, kad situacija yra labai įelektrinta ir natūralu, kad na, pirmą kartą turbūt na, daugelio kartų istorijoje mes išgyvenam tokį dalyką ir reikia ir mokytis iš klaidų ir matyti tai, kas pasiekta gero. Tai tikrai aš labai džiaugiuosi, kad prasidėjęs vakcinavimo procesas, jis yra pakankamai sklandus ir tikrai mes didelės viltis dėjome į tai, kad galiausiai taip tokiu būdu galėsime galutinai sukovoti su šia pandemija. Tai toks turbūt būtų didžiausias lūkestis ir na, nežinau, galbūt netgi ir savo veikimu galėtumėm būti pavyzdys ir kitom ES valstybėm. O toks planas, apie kurį kalbam, tarkim, pakankamai konkretus, kai kiekvienas pasižiūrėjęs maždaug žinotų, kurį mėnesį ar kurią savaitę jisai ateis jo eilėta pagaliau. Ar jis toks planuojamas Lietuvoje? Man galbūt sunku pasakyti, žinau, kad dabar šiomis dienomis kaip tik yra priimama nemažai tų sprendimų. Aš manau, kad kuo daugiau skaidrumo, tuo geriau, nebent tai yra sudėtingumas, kalbant apie kažkokias techninės priemonės, kaip tą įgyvendinti, bet kuo daugiau aiškumo, kuo daugiau skaidrumo procese, tai ir tas pasitikėjimas tada didesnis tiek pačiu procesu. Na, o jeigu mes paminėjau tą žodį pasitikėjimas, tai apskritai, kalbant apie pasitikėjimą, jau čia dar ir kita paralelinė turbūt tema, kalbant apie tos žmonės, kurie galbūt apskritai nusiteikia yra vakcinų atžvilgių ir tas, tą jaučiam ne tik tai Lietuvoje, bet ir kitose, ir Europos, ir pasaulio valstybėse, tai čia mano galva yra, na, nemažesnis iššūkis negu suvaldyti pandemiją, tai yra atkurti pasitikėjimą visuomeniai, tiek turbūt vieni kitais, tiek, nežinau, pasitikėjimas, kad būtų nukreiptas į institucijas, į mokslo bendruomenę ir na, į kitas struktūras, kurios tikrai dirba tam, kad na, visiems būtų geriau. Tai pasitaikančios klaidos arba kažkokia fake news arba misinformacija, na, visa tai silpnina tą pasitikėjimą. Tai, kas yra įmanoma padaryti iš mūsų pusės, iš politikų, iš vyriausybės, tai reikia imtis visų priemonių. Beje, kalbant apie tą solidarumą ir pasitikėjimą, iš tikrųjų buvo dar keletas tokių įvykių tiek Europos, tiek pasaulio mastu, kurie labai smarkiai, na, galbūt galėjo vieną vertus skaido, kitą vertus tam tikrą prasme ir telkia. Aišku, vėl koronavirusas irgi yra ir Baltijos šalių premjerai kreipiasi į institucijas ragindami pačių įvairiausių veiksmų imtis. Ir tas pats Brexitas, kuris būtų turbūt visai kitaip skambėjęs, jeigu ne COVID-as. Dabar toks jau vos ne antrailis dalykas. Aišku, Britai labai stengiasi parodyti, kaip jie daug geriau negu Europos Sąjunga tvarkos, įskiepija iš kart ten milijonai ir taip toliau. Bet na, kita likusi ta Europos dalis galbūt susitelkė labiau ir tokių minčių, kaip ten ir Italijoje, dar kažkur ir kildavo visokių, tikėtina gal jų ir mažiau girdisi, kaip Europos parlamente jaučia, tai ponas Petrai. Aš manau, kad čia labai teisinga pastaba. Matot, jeigu valstybės narės, likusios 27, bandytų įveikti šią pandemiją po vieną ir ieškoti tų išeičių, aš esu tikras, kad rezultatas būtų daug prastesnis. Tai vat, yra tas toks ir net psichologinis pojūtis, kad buvimas kartu, šitų problemų sprendimas kartu ir gerai būna tam tikrų gal nesklandumų ir vėlavimų ir nesusipratimų, nes
neturim patirties, reikia prisipažinti, tas, kaip ir su tuo pačiu Brexitu, reiškia, skirybos buvo labai sudėtingos, kadangi nebuvo niekada panaudotas 50 straipsnis valstybės išėjimas iš Europos Sąjungos. Tai su pandemija, kuri tokiu mastu, tokiu, kaip sakyt, gilumu užgriuvo visą žmoniją, tame tarpe ir Europos Sąjungos gyventojus, aš sakyčiau, tvarkymas jis yra, aš vertinčiau jį tikrai aukščiau vidurkio, be jokios abejonės. Aš net ir toliau skatinčiau veikimą kartu ir nesileisti į kažkokias tai nacionalinės paieškas. Pavyzdžiui, Vokietijos bandymas papildomai įsigyti vakcinos, kas tiesą sakant yra mažai prasmingas dalykas, nes tas kontraktas galės bus įgyvenintas tik taip po to, kuomet bus įgyvenintas 2,3 milijardų dozių vakcinų gamyba Europos Sąjungai, bet sukėlė labai didelę, aš sakyčiau, bangą. Ir ta solidarumo stoka arba bandymas Vokietijai užsitikrinti savo aukštesnį garantijų lygį, žinot, buvo sutiktas iš kolegų kaip labai nepageidautinas dalykas ir tikrai nepridėjo jokio papildomo pranašumo Vokietijos politikai, visi tiesiog tai bent jau tyliai pasmerkė ir tikrai niekas negirdėjo, kad sakytų, va, reikia sekti Vokietijos pavyzdžių, ar ne? Ir manau, kad toliau mums reikia tą dalyką daryti. Ir štai pastarasis Vengrijos bandymas iš Kinijos pirktis jau atsisakė, atrodytų, iš Rusijos vakcinų, dabar bando iš Kinijos įsigyti. Na, žinot, tai kelia pašaipas, tai kelia dar didesnį nepasitikėjimą tą politinę sistemą, kuri šiuo metu yra Vengrijoje. Ir, žinot, tokie dalykai neišnyksta savaime. Galbūt liga gali anksčiau ir vėliau pasitraukti, bet tos nuosėdos nepasitikėjimo ir bandymas sutrikdyti solidarumo mechanizmus lieka pasąmonėje labai giliai, todėl tikrai veikime kartu, pragmatiškai, teikime gerus pasiūlymus, pavyzdžiui, dabar dėl registro sukūrimo ir Lietuva čia galėtų tikrai stipriai pastumėti šitą reikalą į priekį, nes mums taip pat įvažiuojamasis turizmas yra svarbu ir tas turėtų būti išplėsta ir kitoms, tarp kitko, valstybėms, nes į Lietuvą atvyksta nemaža dalis žmonių ir iš aplinkinių valstybių, nebūtinai priklausančių Europos Sąjungai, tai galvokime apie tų sistemų, jeigu tokios atsiras kitur, suderinamumą, bet veikime kartu. Ir čia, matyt, pagrindinis dalykas, kuris mums gali pagelbėti esmingai. Taip, ponas Mažylį, prašau. Aš tik pridurčiau pozityvo galbūt dar šiek tiek, kaip čia Radvilė ir pasakė, Europos integracijos istorijoje visada yra buvę, kuomet susidurėma su kokia nors sunkia neįveikiama problema, gan paradoksalių būdų paprastai Europa žengia žingsnį link didesnės integracijos ir link didesnio vienijimosi. Tai nieko nuostabaus, kad ši COVID krizė jinai paskatino kalbas apie Europos sveikatos sąjungą. Ir čia tada jau kalba eina ne vien tik tai apie pandemiją, ar galimas ateiti pandemijas, kur visko gali būti, bet ir apie tokių lygų, lėtinių lygų, pavyzdžiui, vėžio įveikimo tam tikras programas ir tenka vėlgi pasidžiaugti, kad šiai temai, šioms problemoms yra numatytas finansavimas artimiausių 7 metų finansiniai perspektyvai. Čia šiek tiek susiję ir su to, ką mes čia palėtėm ir su skiepų registru, nes nėra taip paprasta tuos registrus suvienyti ir jo lab padaryti juos viešus, nes čia pat iškyla asmens privačių duomenų apsauga ir visa tai taip pat yra iššūkiai, kurių įveikti neįmanoma be valios veikti vieningai ar vieningiau negu iki šiol. Iš tikrųjų, iššūkių daug ir karantinas ir ta pandeminė situacija įnešė apskritai labai didelių pataisų į mūsų gyvenimą ir darbą. Ir visi išmoko naudotis įvairiausiomis pokalbių platformomis, bent, nežinau, kokias 6 turbūt turiu įvairiuose savo telefone ar kompiuterėje ir dar kažkur. Tai švietimo įstaigos sugebėjo persiorientuoti prie nuotolinių pamokų, jau yra vie egzaminus kalba kaip apie normą.
normalų dalyką, kad galima jiems pasiruošti vis dėlto. Jau nekalbant apie įstaigas, kuriuose nebūtinas fizinis buvimas, tiesa, nors na, nusipirk turbūt viską galima online, bet siuntinys pats nesusipakuoja, neateina iki namų, tai ne visos profesijos vienodai pasiduoda tam nuotoliniam darbui, tačiau daug ką pasirodo vis dėlto galima daryti iš namų ir štai čia atsiranda kitos bėdos, apie kurias ir vėl kalbama Europos parlamente, nes tada tas darbas nesibaigia, o darbo valandos išsitempia iki tol, kol eini miegoti. Tai žurnalistams tai kaip ir nieko naujo, tas darbas toks visada panašus, bet iš namų šiuo metu dirba apie 2/3 27 valstybių darbuotojų, tikrai įspūdingi skaičiai. Ir Europos parlamente kilo ta iniciatyva, kaip suprantu, įtvirtinti įstatymų teisę atsijungti nuo interneto ir elektroninio pašto. Ar tikrai, ta prasme, ar tikrai čia problema, ar tikrai visi nori atsijungti ir ar tikrai tą reikia net įtvirtinti įstatymų, ponas Aštrevičiau? Matot, jeigu prieš pandemiją arti 5% darbuotojų dirbdavo nuotoliniu būdu, iš namų ir panašiai, tai pandemija pakeitė šitą visą situaciją esmingai. Dabar dirba daugiau nei 30% jau nuotoliniu būdu ir reikia pasakyti, kad darbo laiko paisimas arba štai 8 valandų per dieną laiko paisimas nėra sugalvotas dalykas savaime. Reikia suprasti, kad iš tikrųjų būna situacijų, aš nekalbu, politikams tai yra įprasta, nuo ryto iki vakaro ir jeigu netgi vėlyvą vakarą neatsakai į kažką, tai gali į kokią žinutę ar klausimą, tai kyla klausimas, tai gal nedirba visiškai. Na, taip, klausimą nereikėtų formuluoti, bet tas nuolatinis darbas nuotoliniu būdu iš tikrųjų sukuria tokią iliuziją, kad nėra skirtumo tarp darbo, tarp poilsio, tarp tavo privataus laiko ir panašiai, o tą reikia paisyti, nes galų gale mes susidurime su psichinės sveikatos reikalais, žmonės pavargsta, kyla stresinės situacijos, žmonės sunkiai tada skiria jau iš tikrųjų namai, čia šeima, aplinka, nebūtinai pačios geriausios sąlygos, ne visi turi iš tikrųjų atskirą kambarį darbui ir taip toliau. Todėl įtampos didėja, stresinių situacijų atsiranda daugiau, na ir darbo laiko paisimas, na aš sakyčiau taip, nėra pasirinktinis dalykas. Manau, kad tai reikia gerbti, privatumą reikia gerbti ir darbdaviai dažnai sako, už papildomą laiką mes apmokame, iš tikrųjų, jeigu taip yra, taip ir turi būti, tai nėra kažkokia privilegija, papildomas darbas turi būti papildomai apmokamas, bet darbuotojo teisė, iš tikrųjų, neatsakyti į, tarkime, elektroninį laišką po, na, sakykime, po 6 valandos vakaro, turėtų būti suprantama normaliai. Nes tai yra jo teisė ir baigėsi darbo laikas ir viskas. Buvimas namuose tai nereiškia, kad tu 24 valandas turi būtent atsakinėti ir panašiai. Todėl šios temos iškelimas vėlgi parodo, kaip keičiasi mūsų gyvenimo aplinka. Ir mums reikia įvesti naujas tam tikras kategorijas apibrėžimų, svarstymų, kurios šiuo metu ir svarstomos Europos parlamente. Nežinau, kuo tai pavirs. Koks bus sprendimas priimtas iš Europos komisijos galų gale pusės, bet štai šios diskusijos Europos parlamente iš tikrųjų susilaukė labai didelio dėmesio, nes visi mes esame tenai ir visi suprantame, čia kaip žinot, kalbėti apie vandenį, nes žinom, kas tai yra ir kiekvienas turi savo nuomonę ir panašiai, tai aš labai tikiuosi, kad išvados bus racionalios ir padės mums susitvarkyti su šitais iššūkiais. Iš tiesų yra žmonių, kurie pasipiktina ir elektroninį laišką gavę vėliau negu 6 valandą, tai įvairių tų požiūrių yra, bet turbūt sveikatai poveikis jis irgi egzistuoja, ponas Mažylė. Sveikatos komitete diskutuojate apie tai? Tai pirmiausiai, aš čia žiūriu dabar į mūsų 4 veidus ir sakau, kad čia mažiausiai tai turbūt mums neįprasta, va jūs kaip žurnalistė, mes kaip politikai, mūsų kaip politikų padėjėjai, nu, aš kaip mokslininkas, jeigu jau norite visą gyvenimą, nu, tai tos darbo valandos mums jos ir tai buvo persipinę, persidengę su ta kasdieninė būtimi. Bet iš tikrųjų, jeigu va dabar Radvilė verda košę Antanui arba mano dukra verda košę mano anūkėms, tuo pat metu pabando padirbėti, per tą laiką košė pridegė, košė reikėjo virti 2 kartą, paaiškėjo, kad jau yra 9 vakaro, o darbai dar kaip reikiant neįsibėgėja ir tenka dirbti prieš miegą, o tada nemėgos reiškiniai ir
psichologinės būklės atitinkamai. Pagaliau aš pagal save galiu jau pasakyti ir paprasčiausiai raumenų suglebimas ir tai tikrai irgi yra problema. Žodžiu, tai kurie sveikatos problemas, tai nieko nuostabaus, kad komitete, užimtumo ir socialinių reikalų komitete šitas klausimas buvo iškeltas, buvo balsuota, jisai įgavo pritarimą, jog apskritai tokį dalyką kaip teisė visiškai atsijungti, o vat jūsų minėtoj Prancūzijoje taip ir yra. Ten šita teisė jau yra įtvirtinta. Išėjau iš ofiso ir tapau nepasiekiamas. Joks šefas, jokių elektroninių laiškų ir jokių telefonų jis manęs nepasieks. Prasidės nauja darbo diena, aš ateinu ir man prasideda naujas darbo laikas. Taip būtų ir iš tikrųjų taip kalbama, bet yra čia daugiau problemų. Tam, kad įtvirtinti šitą teisę atsijungti, o tokia sąvoka yra įtvirtinama, tai pirmiausiai neapibrėžta dar aplinkybės prisijungti. Kitaip tariant, per šitos mėnesius nėra apibrėžta apskritai nuotolinio darbo taisyklės tvarka ir kaip tai derinama ir kokias juridinės pasekmės iššaukia. Tai šitie dveji dalykai apibrėžti nuotolinio darbo tvarką tiksliau aiškiau reglamentuoti, įskaitant ir tą teisę atsijungti, na, jie yra svarstymų stadijoje. Šią savaitę mes dėl to balsuosim, tai dar nebus įpareigojantis teisės aktas ir kaip toliau tai spręs ir kokią iniciatyvą jau paskui pasiūlys Europos komisija, mes matysim. Tai iš tiesų, kaip ir minėjot, Prancūzijoje, arba tarkim ir Skandinavijoje, turbūt tas laikas yra šventas po darbo ir jau ten nedrįsta niekas nieko trukdyti, bet gerbiam Radėlio, kaip Lietuvoje, ar kyla tokios iniciatyvos, ar manot, kad tai problema pas mus? Na, pirmiausia, tai irgi gal papantrinsiu, ką kolegos sakė, dėl tam tikrų profesijų turbūt žmonių, kuriems išsitempia tas darbo laikas nuolat ir tikrai neatsiskiria ir nuolat esam turbūt ir su telefonais, ir su kitais įrenginiais, ar tai yra sveika, ar ne, čia yra kitas dalykas. Aš tai manau, kad jeigu žmogus sugeba suderinti savo asmeninį profesinį gyvenimą ir aš žaugau muziejininkų šeimoje, kur tikrai niekad irgi nebuvo atskirta, kur čia darbo valandos, o kur nedarbo. Viskas buvo tėvam įdomu, jie turėjo tą aistrą ir netrodė, kad tai yra problema. Tai darbas yra malonumas, ar ne? Tai darbas yra malonumas, galima taip sakyti turbūt. Tai čia yra tų žmonių, kuriem, manau, tenka tokia laimė patirti tokį dalyką. Bet jeigu kalbant ne vien tik tai aišku apie save, bet ir apie kitus, suprantama, kad yra tų iššūkių. Pasaulis susiduria su naujomis aplinkybėmis, tai matyti, jas reikia reaguoti. Galbūt kai kurie pasiūlymai skamba, taip, na, noris kilstelt galbūt ir antakius ir kaip tas yra suprantama atsijungimas nuo interneto ir kiti dalykai. Tačiau, man atrodo, kad svarbiausia yra, na, surasti sutarimą, tai yra darbdavio ir darbuotojo santykių apsibrėžimas, faktas tas, kad na, reguliuoja darbuotojų teisės skirtingose šalyse skirtingi įstatymai. Tai aš manau, kad mes netgi ir dirbdami nuotoliu jau truputėlį išmokom, aš ką galiu vat, prisiminti iš savo darbo specifikos, kad pirmieji prisijungimai ir tarkim ten kokie frakcijos posėdžiai, jie tapdavo labai ilgi iki poros valandų, nes tu nejauti to gyvo tokio, na, kaip ilgiau žmonės išsakyti nori ir visi kiti dalykai, tai tas tikrai išsitęsdavo, bet aš manau, kad čia yra grinai įgūdžio klausimas ir dabar mes tikrai esam įpratę jau taip griežčiau reglamentuoti laiką, gerbti ir savo, ir kitų žmonių laiką, tai aš manau, kad tai yra išmokstama ir susiderinama, bet jeigu kyla tokios iniciatyvos, aš manau, kad na, jas reikia apsvarstyti, bet ar sukurti papildomus reguliavimus, mano galva, nežinau, ar tai būtų išties labai tikslinga, todėl kad na, vis tik darbas yra darbas ir sutarimas per kiek laiko tą padaryti yra svarbu ir iš tikrųjų nederėtų ir taip turbūt na, kištis į tam tikrų profesijų žmonių laiką po
po darbo valandų, bandant kažkaip užkamšyti tas skyles, kurių nepavyko padaryti anksčiau. Bet labai tikiuosi, kad vakcina suveiks ir mes grįšime į normalumą, taip kaip esame pratę dirbti. Tai čia turbūt pagrindinė žinia. Čia visų turbūt viltis didžiausia ir iš tikrųjų tai laikas labai bėga į pabaigą ir mes tai temai, kur tokia pati svarbiausia pinigai, jo beveik neliko, bet matyt reikės atskirą diskusiją daryti vien tam, nes tai yra iš tikrųjų labai didelis ir išsamus dalykas. Galima tiesiog trumpai paminėti, Europos parlamentas šiandien pritarė tam techniniam paramos paketui. Taip, iš tiesų, tai yra techninis paramos instrumentas, tai yra svarbus žingsnis galų galę paleidžiant tą virš 700 milijardų Europos ekonomikos gaivinimo fondą. Tai yra esminis dalykas ir pritarta toms sąlygoms, pritarta, sakykime, instrumentams, kurie bus naudojami ir tai teikia vilčių, kad šie metai iš tikrųjų jau bus ekonomikos atsigavimo metai, nes tai yra pagrindinis tikslas, kad darbo vietos būtų išlaikytos, kad veikla būtų užtikrinta, jeigu reikia parama, jeigu reikia kažkokia tai investicinė parama ir panašiai, bet matant, kaip pasaulis iš tikrųjų keičiasi, globali ekonomika kaip keičiasi ir ką šita pandemija mums dar kartą parodė, kad mums reikia irgi tam tikras strateginės sritys, sektorius išlaikyti, na, sakykime taip, kontroliuojant iš čia, tame tarpe vaistų gamybą, tos pačios vakcinos gamybą ir panašiai, mums reikės investuoti, nepamirškime, kad žaliasis kursas lieka mūsų bendru tikslu, ten investicijos yra ilgalaikės ir milžiniškos, todėl šis sprendimas, aš manau, kad yra geras pavyzdys, kad iš tikrųjų Europos Sąjunga laiku priiminėja šitos sprendimus, galbūt diskusijos užtruko, apsprendžiant esminius dalykus, tai čia bus parama, ar paskolos, ar negražintina parama, bet tai yra gera žinia ekonomikai ir verslui, todėl aš labai sveikinu šitą sprendimą. Ir dar vienas, taip pradėliu. Taip, tik tai pridėsiu, kad iš tikrųjų dabar ir valstybių narių yra klausimas, kaip tą panaudoti ir kaip sudėlioti, na, kad tie tos lėšos, kurios yra galimos į ilgalaikę perspektyvą, kad jos su didžiausia graža būtų panaudotos ir galbūt tos priemonės, kur tam taip trumpalaikės perspektyvos kontekste, jos irgi yra reikalingos ir per šį pavasarį vyriausybė turi parengti na, tą matymą, planą susieti su mūsų prioritetais ir su tuo, kaip Europos Sąjunga mato ir griežtai greičiausiai to laikytis ir tikėtis, kad na, tas atsigavimas bus kaip įmanomas sklandesnis. Ponas Mažylį, jūs paskutinį sakinį ir iš tiesų turėsim baigti mūsų diskusiją. Smagu buvo padiskutuoti iš tikrųjų tais aktualiais klausimais, kurie kaip tik šią savaitę svarstomi, jų ir daugiau yra aktualių. Visko, kaip jūs ir sakėte, čia išsemti neįmanoma. O ką čia pabaigai mums visiems palinkėti, taigi jau buvo pasakyta, likime sveiki ir sulaukim to sugrįžimo į tą savo įprastą bendravimo būdą į įprastinį gyvenimą. Ir tam sugrįžimui iš tikrųjų skirtas paramos paketas, visas techninis, kas man labai patiko ir užkliuvo, tai iš tikrųjų ten pabrėžama ne tik tos jautriausios grupės, socialinių skirtumų mažinimas, bendra atsakomybė ir visi kiti dalykai, bet ir ypatingai akcentuojamas skaidrumas, kad viskas, kas daroma, viskas, kam naudojami tie pinigai, to fondo pinigai, viskas turi būti absoliučiai viešai ir neįmanomai ar įmanomai skaidru. Visi projektai turi būti Europos komisijos svetainėje ir kitose institucijose, žodžiu, visa tai turi matyti žmonės. Pinigai naudojami milžiniškai ir reikia tikėtis pačių geriausių rezultatų tiems projektams, kurie bus įgyvendinami. Todėl tas na, vieša akis ir visuomenės stebėjimas, jis paprastai duoda gana gerų rezultatų. Tai to ir tikėkimės ir šiandien noriu padėkoti diskusijos dalyviams, europarlamentarams Petrui Auštrevičiui ir Liudui Mažyliui. Ir Seimo narei Radvilei Morkūnaitei Mikulėnienei. Dėkui jums ir iki kitų susitikimų. Diskusijos svečius kalbino Vilija Kvedaraitė. Europos klubas FM99 eteryje. Kaip mūsų kasdienį gyvenimą keičia tai, kas vyksta Europos parlamente? Ką ten veikia Lietuvoje išrinkti atstovai? Pokalbiai nuomonės ir diskusijos, ekspertų komentarai bei mintys svarbiausiomis ir įdomiausiomis temomis. Kaip ir kuo gyvena Lietuva Europos Sąjungoje? Europos klubas trečiadienį ir penktadienį 11:10. Kartojama tos pačios dienos vakare bei savaitgalį. Europos klubą surasite ir savo pamėgtose tinklalaidžių platformose. Sekite mus ir socialiniuose tinkluose. Europos klubas. Prie projekto finansavimo prisideda Europos parlamentas.